Aš, Valdas Adamkus, prisiekiu tautai būti ištikimas Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai, gerbti ir vykdyti įstatymą. Kaip atrodo po Rolando Pakso atstatydinimo, kai ten nuolat visą laiką refrenu skambėdavo ta frazė kaltinimuose? Ir tuo pažeidė prezidento priesaiką ar konstituciją, ir tuo pažeidė prezidento priesaiką ar konstituciją. Ir kai žinai, kad po to jį pakeičia prezidentas, kuris yra pažeidęs konstituciją, kadangi 3 metus negyveno Lietuvoje. Ne, tai šia prasme aš visiškai, net klausimų net nekyla jokių abejonių iš viso. Aš nuo pat išrinkimo Valdo Adamkaus sakiau, kad tas žmogus atėjo į aukščiausią valstybės postą, perlipdamas per Lietuvos įstatymus. Ir tas yra akivaizdu. To net ginčyti nereikia niekam. Tu pasakėjai žodį, kad įvyktų teisingumas. Teisingumo nėra. Tai yra teisėsaugos savivalė nuo pat šitos valstybės susikūrimo pradžios. Kodėl aš sėdžiu čia? Kiekviena iš mūsų užkimš, kad mes negalime svarstyti teismo sprendimų dėl to, kad mes teisiniai valstybei. Mes esam neteisiniai valstybei. Mūsų prezidentas Adamkus buvo išrinktas neteisėtai, kadangi jis negyveno 3 metų Lietuvoje, bet neteisėtų teisėjo sprendimu, jam leista kandidatuoti.